Jei svarstote apie studijas užsienyje, tikriausiai susidurėte su daugybė klausimų. Kai kurie tų klausimų yra tapę studijų užsienyje mitais, kuriuos norime sugriauti. Yra nuomonių, jog studijos Olandijoje yra vienos brangiausių visoje Europoje. Ar tai tiesa, ar ne? Plius minus daug kainų. Kiek čia? Tūkstančiais? Manau. 9000. Nu, gal nuo profesijos labiau priklauso, bet gal vis tik 6-7000. Studijos Olandijoje yra vienos aukščiausių kokybės Europos Sąjungoje. O savo kaina yra viena žemiausių. Jų kaina yra tik 2006 eurai ir yra galimybė studentams susiderinti finansavimą.